Ir kitą pusę. Pėdas suglauskim, suglaudžiam pėdas. Grįžtam, op, grįžtam. Įkvepiam, išpučiam. Viską puikiai, na, paskaitą išmokom, ne? Gerai, žingsniuojam. Op, rankos aktyvios. Ir pasiruošiam basic. Op, grįžtam pilna pėda ant stepo. Op. Ir čia. Op, aukštien, čia. Basic. Op. Basic. Op. Ir prieisim prie stepo. Ir lengvi šuoliukai čia. Op, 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 op. Minkštai, minkštai, minkštai. Op, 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 op. Puikiai, čia boksininkam turbūt, netinka. Du. Dar vienas, laikom apačioj, laikom, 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 laikom. Dubuo tolien. Ir per tris skaičiukus. Trys, du, vienas, atgal. Trys, du, vienas, atgal. Dar trys, du, vienas, atgal. Trys, du, dar kartuojam per tris. Kaip galvos padėtis turėtų būti? Neutrali. Neutrali, labai gerai. Ir dabar po truputėlį pritraukiam. Vieną koją grįžtam, kitą koją grįžtam, išlaikom presą. Kitą koją keičiam. Ir prieisim prie pilvo preso pratimų. Koją sulenkiam. Į ritmą. Čia, čia, čia. Keliukų suglauskim. Gera daina, ne?